Pirmininkė, kolegos. Rusų rašytojas ir disidentas Aleksandras Solženicinas yra ištaręs lemtingą frazę, kad moderniaisiais laikais valstybėse nebeliko iš tikrųjų jų vidaus reikalų, nes visi tie reikalai jau yra tapę tarptautiniais ir bendražmogiškais. Vadinasi, joks pilietis ar gyventojas nėra savo valstybės nuosavybė ar vidaus reikalas. Nacionalinė valstybė negali savintis universalių žmonijos reikalų ir problemų, iš kurių esminė yra žmogaus gyvybė ir jos vertė, nelygstama asmens vertė ir orumas, fundamentalios teisės ir pilietinės laisvės. Kaip ir kinų demokratijos sienos aktyvistai 1978 metais Pekine, rusų disidentai savo narsa beviltiškoje kovoje įkvėpė vakarus ir sukūrė ištisą nūdieno žmogaus teisų diskursą, yra pats geriausias kontrargumentas prieš įtikėjimą, kad žmogaus teisės yra tapusios naująją sekuliarinę ir politinę vakarų religiją, esą nieko bendro neturinčią su likusia žmonijos dalimi. ES negali nekalbėti vienu balsu, kaip prabilama apie žmogaus teisės, kaip esminį kriterijų, vertinant valstybių politikos civilizuotumą, jų demokratinius kredencialus ir patikimumą moderniojo jautrumo formų požiūrių. Todėl viliuosi, kad šis pranešimas taps vienu iš ES politikos įrankių, siekiant įgyvendinti minėtosius tikslus ir harmonizuoti mūsų kalbėjimą, bei paversti mūsų veikimą efektyvesniu. Ačiū.